Psichologiškai moteris didžiausia kaifą gauna, kai išsikalba su savo mylimu vyru. Kadangi vyrai dažniausiai to nedaro, joms to labai trūksta, tai joms paskui reikia su draugiam, kaimynėm, ten, su kuo tik nori išsikalbinėti. O tai jau nėra tiek gerai, kiek išsikalbėti su savo vyru. Nes vyrui, kaip, čia yra pats galingiausias moteris ginklas, beje, toks gan slaptas, ir moteris to nežino apie ją pačios. Kad jeigu jinai kasdien atveria vyrui savo širdį, išsikalba viską, ką dienos metu svarbaus pagalvoja, kokia ten emocija nutiko. O vyrui tai yra didžiausia kančia 20 minučių, tai išklausyti. Nes pas vyra veikia loginis pusrutinis, jisai ten, aha, jisai galvoja, jam atsako, viršininkas ten tą pasakė, jis išgalvoja, aha, čia problema, viršininkas ten taip, jisai blogas ten, aha, ką čia su juo daryti, taip, variantai mušti, papirkti, ten skambinti, pasikalbėti. Pas vyrai iškart, vyras iškart nori duoti patarimą. Nes pas vyrą yra kaip? Vyras yra toks, medžiotojas iš prigimties, nuo senų laikų. Pas jį problema, sprendimas arba taikinys, objektas, pagauti ir taip toliau. Pas jį jam sako kažką, o moteris ką sako? Savo jausmus, spalvas, ką jinai išgyveno. Ir reikia išsikalbėti, išsiliet, kad ją suprastų ir priimtų. Viskas, ten problemos jokios nėra. Ten problemos jokios nėra. Vyras tai supranta kaip problema, moteris irgi tai turi žinot. Nes, kai jinai kalbės, jinai turi suprasti, kodėl jo veidas toks. Kodėl jam ten sunku, jis ten kova. Matosi, kad viduj ten vyksta su kažkokiu tokiu dideliu demonu kova, ten kažkokie muštynės vyksta. Tai nėra, kad, vyrui iš tikrųjų sunku išklausyti moterį. Ypač su ta, kurie jau gyveni daugiau kaip metus ir tu ją žinai jau. Nes tos vis tiek istorijos kartuojasi, ten jinai vėl kažko įsižeidė, kažkas patiko, kažkas nepatiko, ten istorijos kartuojasi, tai normalu, moteris jinai. Jinai nuėjo į darbą, prikaupė jausmų, žinai, viskas čia gerai, moteris kaip kondensatorius veikia, bet vėlgi, kaip minėjau, jeigu tie jausmai metais kaupiasi ir kondensuojasi ir nėra išleidžiami lauk, gaunasi, kad moteris žymiai greičiau sensta, raukšlėjasi, daugiau serga ir visa kita. Va, ir natūraliai. Ir tada gaunasi, anksčiau ar vėliau, kažkada gyvenime gaunasi bombos efektas. Nes čia kaip vandens balionėlis, pili, vandens, pili, puf, sproksta viskas. Ir jau tada, kai pareina tas šaltas dušas, ir tada vyras dažniausiai, jau tada vyras nieko nesupranta, kas vyksta. Buvo, kaip vyrai sako, dažniausiai, kai išsikalba ten psichologus, buvo, kaip boba, gyveno viskas normaliai, sutarė, ten mylėjo, viskas gerai, ten normaliai. Vakar, kai ten už 20 metų, kai atitarkavo mane, išvardino nuo pirmos dienos, ką blogai, kaip darėm, visi visai suku. O moters atminti šitoj vietoj yra milijoną kartų geresnė negu tai. Jis gali visą gyvenimą atsiminti, ką jis blogo prieš 10 metų padarė. Vyras niekada neatsimins, ką moteris blogai padarė prieš 3 metus. Jie po vieną ausiją, pro kitą išėjus, maždaug atsimino. Mes ten pykomės. Dėl ko pykomės? Ką žinau, pykomės. Čia lygiai taip pat, kai daro tyrimus ir klausia vat vyrų, tai ką valgėt prieš 3 dienas pietų? Vyrai, pietus valgiau. O kaip buvo? Koks maistas buvo? Skanu buvo. Moteris dažniausiai paklausyt, ką valgėt prieš kelias dienas pietų, ar kas darbe, kai buvo apsirengęs, jis ten viską nuodugniai papasakos. Ten buvo per suru, to buvo per daug, to buvo per mažai. Vyras to nepapasakos. Normalus vyrus. Jam ir tai neįdomu, jam pavalgyt gerai. Važiuojam toliau, vyras iš čia toliau, pas moterį kitaip. Buvo toks darytas bandymas, vat, pavyzdžiui, kaip šito auditorijoje yra vienos durys ir yra kitos durys. Ką darė mokslininkai? Prisodinovo kambarį, kaip čia daug žmonių, prie visokių staliukų, soliukų, kėdžių, davė ten skirtingus žurnalus, užduoti iš jūs, kalbėkite iš jūs, barkite iš jūs, glebešiokite iš jūs, bučiuokite iš jūs, va, ir tada surinko didelę bandomųjų triušių grupę, vyrų ir moterų. Dvi didelės grupės rinka ir jiems liepdavo pereiti auditoriją iš vieno galo į kitą. Ir tam duodavo tik 3 sekundės. Reiškia, paskaičiau, kiek normalių greitų žingsnių einant, reikia pereiti. Va, reikia 3 sekundės. Ir va tada paprašė, kad prašom po vieną, čia suleidinėjo. Nesakė, koks tyrimo tikslas nieko ir paskui pateikė rezultatus. Vyrai visi perėjo. Jam pavyko normaliai, per 3 sekundės visi perėjo, viskas gerai. Paskui visiems davė tokią anketą ir vyram ir moterim. Beje, moteris ne visos perėjo, nes jos eina, žiūrėjau, tos 3 sekundės apie ten bus labai įdomus pokalbis apie ten kokią ten kažką. Reikia Grybauskaitę, naują kavą, dar kažką čia reikia aptarti, reikia savo nuomonę pasakyti. Čiukšt ir jau žiūri, ir jau ten laukia minutę, 2 nieks ten neišėjo iš to kambario. Tai būna, čia viskas normaliai. Va, tai paskui davė visiems, kurie sėkmingai perėjo anketas. Tai reikėjo ten tokie klausimai.
kiek žmonių buvo tam kambarį, ką jie veikia, kokie ten žmonės, kokios lyties ir taip toliau. Tai pas vyrus buvo maždaug atsakymai, ten buvo žmonių. Nu ir to viskas baigėsi. Ten buvo kažkiek žmonių, ten buvo žmonių. Nes kaip vyras turi tikslą, jis dabar žino, ačiū 3 sekundės, reikia perėti, reikia neapsidijuoti, žinai, čia viskas. Čiuks perėtis, ten matė, kambarys kažkoks buvo, viskas jis perėjo. Jeigu jam tu duosi užduotį, kad pereit ir nufotografuot mintyse kambarys, tai padarys. Jeigu nėra tokios užduoties, vyras mato tikslą ir eina į tikslą. Moteris, jos vienu metu viską mato. Ir jinai eina ir viską filtruoja tą pat metu. Todėl moterim ir yra sunkiau gyventi negu vyram iš tikrųjų. Nes jos yra jautresnės aplinkai, jas sunkiau viskas veikia, jas įtakoja. Moterims būna sunku dėl jausmų, emocijų ir taip toliau ir panašiai. Vyrai tai turi žinoti ir suprasti. Jeigu vyras nesupranta, kad moteris yra emocionaliai daug kartų jautresnė ir kad jai reikia duoti šansą išsiverkti, išsikalbėti, jai reikia duoti šansą vieną kartą per savaitę šeimoje pakelti skandalą, nu tokį gražų. Kaip minėjau, skandalai turi būti be įžeidimų ir panašiai. Labai gerai, jeigu moteris moka demonstratyviai įsižeisti ir demonstratyviai papykti. Vyra tai įkvėpia. Ir dar pagal tyrimus vyra, ką labai įkvėpia, jeigu moteris moka vaikiškai ir demonstratyviai su įsižeidimu muštis. Na, ateini, kad tu niekšeli. Patikėkit manim, vyrui, tai taip, prašau. Ir tuo metu sako viską, ką apie jį galvoja ir problemas, kurios šeimoje yra. Ir jis tada jas priima. Jis tada normaliai apie jas apgalvoja, viską apmasto. Bet jis nesupyksta, jam fainai galvoja. Nes vyrui kas? Nu, vyras visada jis toks yra, nu, kovinis, ta prasme. Kad koks vyras bebūtų pasisąmoniai tas yra. Kad jis yra toks, nu, toks medžiotojas, gynės. Ir kai pas jį ateina ten kažkoks ir su mažais kumštukais, to niekšeliai, aš to atveiktuosiu. Jis ten, no, no. Aišku, nu, dabar tai visokių tų moterų būna, kai kurios ten bokso lanko, tai tada netinka šitas variantas, tada tinka tik įsižeidimas ir ten lūpos patempimas, demonstracijus. Bet tas nepritinka, kad prieimi, tu niekšeliai, tai bum, į paštį stupiu. Susileidžiu, jis po pusvalandžio atsigauna. Ne, tai čia kaip tik vyro ego, nes jeigu moteris vyras sumuša, jam labai ego visą gyvenimą pjauna, jam labai blogai. Taip niekada nedarykit, bus garantuotos skyrybos. Žodžiu, va, jeigu mušat vyrą, muškit jį taip demonstratyviai, taip kad, nu, kad jam neskaudėtų. Ir, nu, kad jeigu ir skaudėtų, nu, bet ta prasme, kad jis suprastų, kad jūs, nu, jūs įsižeidusi. Neįniršusi, ne su kažkokia panika ar įžeidimu, bet jūs va tokia esat, nu tokia, nu čia to. Jeigu moteris va tą emociją mokasi visų kur, vyro psichikos, kitaip sakant, vyro ego, tai neužgauna. Nes pagrindinis dalykas, ką moteriai reikia išmokti šeimoj, neužgauti vyrišką ego. Nes jeigu šitą užgavai, aparatą bus blogai. Bus blogai. Nes, jeigu vyro ego užgauni, jis įsižeidžia, supyksta ten, nebešneka, arba kaip tik ten labai užsiputoja ir taip toliau. Bet vyro smegenys tada neveikia, jis nepriima, jis neanalizuoja giliai, jis tiesiog pyksta. Tai moteris tavo turi žinoti, kad vyro ego nereikia užgaudinėti, reikia išmokti jį gražiai apeiti. Motyvuoti, pasakyti atitinkamus dalykus ir panašiai. Ir čia labai tokia gan svarbi, įdomi vieta yra. Tai dabar, kaip moteris, ką moteris galėtų daryti ir va, ką turėtų daryti, jeigu yra kažkokios konfliktinės situacijos arba reikia šeimoje kažką spręsti. Tai pirmiausia, jis turi žinoti ir va senovės traktatai tą rašo. Kaip apibūdina moterį, net verčia tą žodį kartais taip. Moteris yra ta, kuri laimi be karo. Ką reiškia be karo? Jis supranta, kad šeimoje, jeigu eis su pykčiu prieš vyrą ir bandysi kažkaip perauklėti ar įtikinti, tai ne tas metodas. Nes jeigu bandom vyrą užpjauti, tai pjaunam šaką, ant kurios patys sėdi. Taip neveikia sistema. Moteris yra ta, kuri laimi grakščia kalba. Grakšti kalba anksčiau mokydavo senoviai nuo 5 metų mergaitės šitą triuką. Net kuo jaunesnis įsisavinti, to geriau. Tai va, ką reiškia grakšti kalba? Reikia žinoti, ką galima sakyti vyrui, ko ne. Nu, aukščiausias lygis, bet šiais laikais gal ir nelabai įmanomas, būkime realistai, yra, kai moteris iš vis, pavyzdžiui, net žodžio ne, niekada nevartoja. Jinai taip sugeba viską pasakyti ir pasukti, bet vyras lepteli kokią nesąmonę, davai darom taip. Ir jinai nesako, ne, tu čia blogai sugalvoji, nes iškart, ne, blogai sugalvoji, kas yra, tai yra prieštaravimas, ir tai iškart ką daro, išbalansuoja vyrišką ego, jis tu, kur čia taip, nu,
Nes vyras jaučia energetiškai, kad jis turėtų būti tas, kuris šeimoje priima sprendimus ir tas, kuris yra teisus. Deja, su šiuolaikiniais vyrais yra viena problema, kad jie dažnai būna neteisus. Būna neteisus. Teoriškai priimtum šitą prielaidą, kad jie būna neteisus. Ką tada reikia su jais daryti, kai vyrai yra neteisus? Pirmiausia, reikia pagalvoti, tai kaip aš dabar atliksiu, vat moters funkcija šeimoje yra kaklas. Vyras mato ten kažkokią tikslą, idėją, jis, pavyzdžiui, mato dabar nereikalingą tikslą. Jį reikia pasukti, parodyti kitą tikslą. Reiškia, kaklas pasuka, galvo pamato, no. Tai va, ir kaklas turi pasisukti švelniai ir nepastebimai. Tam yra įvairios metodikos, vieną trumpai aptarsim, tie, kas klausėt mano paskaitas čia, kiek čia žmonių buvo klausančių, kai vat pradžiai klausinėjau. Tai gal esat paskaituose girdėję, aš dažnai papasakoju Torsunovo daktaro rekomenduotą metodiką, vat būtent suknelės metodiką. Kaip moteris suknelės metodą pagalba, ten toks linksmas metodas. Jo esmė labai paprasta, kad panaudojamos vyriškos ir moteriškos stiprybės ir silpnybės vienoje vietoje ir gaunasi puikus rezultatas. Taip. Pabandysiu greitai aš tą metodiką jau apibūdinti, kad neužgaištume, kas norės ją pakartoti ar giliau paklausyti, daugelį mano paskaitų jinai yra. Ten ant kortelių pasimkit, kas vėliau atėjo, tai yra ir prie durų, ir čia kažkur padėta visa dėžutė kortelių. Ant jų yra puslapis, esu jums LT, ir ten yra daug mano nemokamų video paskaitų, audio paskaitų ir yra knygos. Tai vat, kam įdomu vyrų moterų santykiai, tai rekomenduoju parsisiųsti daktaro Torsunovo knygą Laimingo gyvenimo dėsniai ketvirtą dalį. Yra keturios dalys. Tai ketvirta dalis vadinasi šeimos kūrimas vaikų auklėjimas. Ir ten viskas apie visus tas šeimynės gudrybės, apie visus tokius triukus, kuriuos galima naudoti šeimoje, kad viens kitam padėti. Ne tai, kad viens kitą apgauti, bet kad viens kitam padėti, kad susibalansuoti. Nes abu šeimoje turi vieną tikslą – užaugintą meilę augaliuką ir bent jau minimalų tikslą, kad jis nenuvystų, kad neprasidėtų konfliktai ir pragaras. Nes jeigu nėra laimė šeimyniam gyvenime, su laiku jos nebėra nieko. Todėl procentaliai dažniausiai žudosi milijonieriai. Nes jie, vardan šeiminio laimingo gyvenimo, dažnai paukoja tai dėl pinigų. Šeiminės įvairių. Ta prasme, laiką, dėmesį ir panašius dalykus. Statistiškai, vat Amerikoje dažniausiai žudosi milijonieriai. Ne dėl skolų ar kažko, būtent dėl santykių. Nes jie iš pradžių įsikelia tikslą gyvenimo pinigus, gauna daug tų pinigų ir mato. Laimės nepadaugėjo, draugų lyg irgi ne, netikrų tai pilna, bet jie jaučia, tikrų tai nėra. Kurie draugautų su manim dėl asmenybės, o ne dėl pinigų. Nes kai tik nėra pinigų, visi draugai nebėra jau. Tai va, čia netikri draugai. Tai dažniausiai tokį žmogų paskui psichologiškai labai užpjauna tą būseną ir labai nemažas procentas jų baigia su kažkokia kilpa. Yra, aišku, kitas variantas, kai žmogus save realizuoja, susiranda mėgstamą darbą ir paskui duoda naudos tame kitam. Tai tame jaučia pasitenkinimą, gyvenimo realizaciją, kai yra kitiems žmonėms teikiama kažkokia pagalba. Tada jisai gali puikiai išgyventi. Dauguma intuityviai milijonierių, milijardierių, tai jaučia intuityviai. Grinai intuityviai, vat pavyzdžiui, jeigu imsi ten top šimtuką turtingiausių pasaulio žmonių, didžioji dalis iš jų ir visai ne dėl mados, jie mada nusispjau, aukoja didžiąją dalį savo pinigų visokiem labdaros fondam ir taip toliau. Nu, žinot, ten vat Billą Geitsą, ten Buffettą, visus kitus. Jie didžiąją dalį savo pinigų aukoja, visokius fondus perveda ir panašiai. Aišku, nu, ten visko būna su tais fondais ir taip toliau, bet apie tai nediskutuosim, bet pati idėja, kad jie intuityviai jaučia, kad tai reikia daryti. Kad reikia dalintis. Jeigu aš nesidalinu su tuo, ką turiu gero, man mažiau grįžti iš aplinkos. Veikia traukos sumos dėsnis, trečias Newtono dėsnis. Kiek atiduodi, tiek gauni. Ir šito dažniausiai, vat, ko mūsų nemoko mūsų kultūrai, tai būtent tos dalinimosi logikos sistemos. Nes kuo tu daugiau duodi, tiek energetiškai, tiek visai kitaip, tuo tau daugiau grįžti. Aišku, davimas vėlgi yra trim, bent jau kaip minimaliai trim lygiais ir galima iš davimo tik tai žalą gauti. Nu, pavyzdžiui, jūs duodat alkoholikui pinigų, jisai nusiperka dar alaus, ar ten degtinės išgeria, dar labiau prigeria, prigerias nueina kam nors sulaužo nosį. Jum pusę tos vadinamos energetinės reakcijos veiksmo to veiksmio dėsnio, arba senovės sanskritų tai karma vadinama, mes tokį žodį girdėję. Tai vat pusė jum tos karmos priklauso, tarsi jūs būtumėt padėjęs jam tą nosį sulaužyti. Reiškia, jum kažkada sulaužys nosį. Kažkiek. Nebūtinai dabar, gali po 50 metų.
ten yra atitinkami dėsniai, kaip kada tai turi grįžti tam. Ir grįžti 100%. Teisingumas visada yra. Nėra taip, kad negrįžti. Tai šituo atveju, pavyzdžiui, davimas ar dalinimasis, jis irgi yra labai svarbus šeimoje ir santykiuose. Ir čia yra pagrindinė vyro funkcija – mažinti šeimos egoizmą. Nes pas moterį tai beveik neįmanoma. Moteris labai yra prieraiši daiktams, pinigams, nu visokiems tokiems geriems dalykams. Ir iš jos reikalauti, kad jinai ten būtų tokia ten dalintusi visko panašiai. Nu, jinai gali, bet tai bus labai sunku visokit. Vyras turi būti tas, va, kuris pareina namo, sako, taip, žmona, dabar vat paukosim tam. Ko? Cet, aš pinigus... Va. Nu, aš čia taip biškį juoko formą, bet idėja pačią pagavot, kad šiaip vyras labai gerai užima šitą poziciją šeimoje. Kad jis ieško, ką gero galima padaryti. Kur galima kažkam kažką padėti, ten skirti savo laiko, pagalbos, ar ten kažkokia yra kažkoks, pavyzdžiui, geras fondas, kuris ten... Nu, pavyzdžiui, aš vadaukoju, yra toks fondas Food for Life. Jisai visam pasaulyje gal 50 kažkelios valstybės, yra ir Lietuvoje, yra ir Airijoje, manau, garantuotai. Jis tiesiog kasdien gamina daug vegetariškos košės pusryčių ir vežioja po tas vietas, kur renkasi benamiai ir dalina. Dalina tiesiog žmonėm, kurie neturi už ką pavalgyti, dalina šiltą košę. Skalia gražiai šiltą košę, žodžiu, vegetariškai. Ir yra daug tokių visokių gražių organizacijų, kurios susiema va, tokia panašia ar kokia kitokia veikla. Ten, pavyzdžiui, globoja gyvūnus ar globoja senelius, ten padeda sergantiems žmonėms ir visaip kitaip. Ir jeigu vyras va, stengiasi prisidėti, kiek jis gali, kiek jis turi laiko, kiek jam yra energijos, va, prie tokių vaikų kartai savaitę nuvažiuoja, pavyzdžiui, porą valandų pasavanoriauja kažkokio organizacijoje. Nu, va, padeda tą košę išvirti, pavyzdžiui, ten ar kažką. Nesgi nebūtų naukoti pinigus, gali būti savanoriu kažkokio tai. Organizacijoje ar idėjai kažkokioje, pavyzdžiui, taip toliau. Ir irgi taip pat yra karminės arba veiksmo to veiksmo reakcijos už kiekvieną darbą. Ir kiekvienas darbas yra skirtingam lygiui. Pavyzdžiui, aukščiausias lygis, už ką ten ateina galingiausios, greičiausios ir didžiausios reakcijos, tai yra pagalba, prisidėjimas arba kažkokia forma pačiam to darimas, tai yra žinių skleidimas, bet tų žinių, ne tų žinių, kaip uždirbti pinigus ar kaip namą pastatyti. O tų žinių, kurios žmonėm padeda būti laimingais. Ir laimingais ne ten trumpą laikotarpį, kai išgeria alkoholio ar panašiai, o visą gyvenimą. Reiškia, tokių žinių, kurios padeda žmonėm tapti laimingais. Kurios subalansuoja psichiką, harmoniją, taip sakant, visokių meditacinių, dvasinių žinių ir panašių skleidimų. Ir jeigu žmogus prie to prisideda, reakcijos grįžta labai labai greitai ir labai galingos, sustiprintos gerokai. Grįžta žymiai, žymiai daugiau, negu žmogus davė, negu jam priklauso. Ir taip toliau, ir paskui va ten galų gale ten eina pagalba į porų žmonėm, paskui visokiem gyvūnam ir taip toliau. Įvairius lygiai yra. Tai va šeimoje tai irgi labai svarbu daryti. Yra pateikiama tokia rekomendacija, labai praktinė visom šeimom. Vyras turi ką inicijuoti. Kartą per savaitę kviečiam kažkurios draugus, galimo rotacijos principų, vis kitus, pas save į namus, pietų, ar ten vakarienės, ar ten pasibuvimui. Bet vėlgi, jis turi suvokti, koks turi būti tas pasibuvimas ir kokie turi būti rezultatai. Po to pasibuvimo rezultatai turi būti neišgerto alaus butelė ir panašiai. O tam turi būti paruoštas skanus maistas, jis turi būti energetiškai išvargus visą kitą. Ir turi būti bendravimas. Bendravimas iš širdies į širdį. O ne ten stikliukas į stikliuką. Tai iš karto atneša neigimą. Jeigu darai, va, pasikvieti į svečius ir duodi alkoholio, iš karto nubrauki visą to gerumą ir dar žalos gauni. Energetinės iš kurių. Nu, čia taip yra, dėja. Aišku, tai labai skaudi sistema. Žinia lietuviams, nes lietuvių tautoje priimta pavartoti. Ir dar kartais taip noriu. Va, mes kažkaip nesuprantam, kad tai neturi nieko bendro, nei su gerom emocijom, nei jausmais, nei panašiai. Tai yra dirbtina. O tai, kas dirbtina, visada galų gale sukelia priešingus rezultatus. Jeigu mes gerai jaučiame su kažkokiu dirbtinu intoksikantu, tai mes tik degraduojam psichiškai. Nes paskui mes kuo dažniau jaučiamės laimingi su dirbtiniu intoksikantu, tuo mažiau galėsim būti laimingi šiaip savo. Be nieko. O tiesiog vat būti laimingi. Tuo mažės tas mūsų. O galų gale netgi pamatę senai matytą ten labai mylimą draugą, nu, taip apsidžiaugsim sekundę ir paskui viskas. Nėra laimės. Nu, sėdom išgerti. Ir jeigu neišgeriam, laimės nėra.
Pagalima daryti kitokio lygio. Daugelis ir daina. Nebemato niekame laimės. Laimė pas juos tada besuteikia tik keli dalykai, kurie realiai tai yra tik energetinis disbalansas. Tai yra, jiems suteikia visokie intoksikantai, ten alkoholis, cigaretės, paskui jiems suteikia laimę persivalgymą, nu, skanus prisivalgymas, kas dažniausiai yra persivalgymas ir seksas, viskas. Trys dalykai. Galų galia paskui jau žmogui, čia degradavusi žmogui, taip galite pažinti. Jam daugiau nieks prasmės gyvenime ir malonumo nesuteikia. Jam nėra malonumo padėti kaimynui, nėra malonumo kažkam gero padaryti, jam nėra malonumo rūpintis kitu ar kažkam, jis tame nebejaučia. Ir tada šeima irgi iškart santykiai tokioje šeimoje pabiškia. Nes tampamas super egoistų. Nes žmogui įdomus tik jis, jo kūno poreikių juslių, čia yra labai žemas lygis, juslių tenkinimas reiškia. Man patinka seksas, man patinka alkoholis, man patinka pyragaičiai, visio, čia mano. Nu, man dar patinka kompas, nes aš ten savo ego galiu patenkinti, va, ką nors per žaidimą sušaudyti, ten susprogdinti. Nu, yra labai toks pasamoninis ego tenkinimas. Beje, vyrams labai žavingas. Nu, ir moterims sėdėti prie kompo ir žaidimus irgi nelabai gerai. Čia iš viską audinau vieną, nes, nu, kas nesam prie kompo sėdėję. Anksčiau ar vėliau visi esam ant žaidimų ar kažko panašiai kybė, tik vieni užkimba ir pasilieka tam lygį, kiti paskui pamato, kad nu aš keičiuosi ir nei gerą žaisdamas tų žaidimus, nes vis dažniau gyvenime anksčiau ar vėliau pasireiškia agresyvumas ar kažkas, ko anksčiau pas mane nebuvo, ar kažkokie santykiuose žodžiai dar kažkas, ko anksčiau nebuvo. Nes bet koks televizija, kompiuteris, tai yra smegenų perprogramas, tai yra neurolingvistinis programavimas. Jeigu mes kažką darom virtualiai, tai tai vyksta ir mūsų smegenyse. Tai vyksta ir mūsų smegenyse. Tik laiko klausimas, kada tai gali būti perkelta į realybę. Tik laiko klausimas. Patiko, kai Hakimovas pasakojo pavyzdį, jis toks yra, nu, tarptautinis žymus psichologijos lektorius, rašytojas, jis ten labai didelėm auditorijom skaito paskaitas, ir vieną kartą jį pakvietė į kalėjimą paskaitinti. Nu, jis už labdarą sutiko, va, sako, pas mus daug kalinių, surinksim visus, ten taip toliau, va, gal jūs kurį nors įkvėpsit, pasikeisti, tai, nu, sako, gerai. Nu, ir vat, jis sako, paskaičiau, aš paskaitą viską, ir paskui po paskaitos rankų, tai ne viena pakilo, ir tokia, pas visus buvo tas pats. O galima po paskaitos su jumis akis į akį, kur nors nuošaliai pakalbėti, va, man klausimas kilo, bet akis į akį. Nu, nes žinot, kalėjimas ten kitokia psichika, ten kitokia konkurencija, ten kitokia aplinka. Ten jeigu užduosi kokį vidinį iš jausmų ir emocijų klausimą, gali likti kolegų nesuprastas. Paskui, tu ką praskydai? Ir panašiai. Tai, ir paskui pasakojo Hakimas, kai, sako, pas visus beveik tas pats. Ateina, pirmas sakinys, aš to nedariau, nu reiškia už tai, kas. Beje, jis papuolė į tą kalėjimą, kur sėdė už pačius rimčiausius. Nu, dabar smeik į gyvos galvos, reiškia žmogžudžiai ten. Ir taip toliau. Pirmas sakinys, aš to nedariau. Nes žmogus visada efekto būsenai tokius dalykus daro. Jis patyrinėjo tų žmonės paskui. Ir vat vieną pavyzdį visada paskaitose papasakojo. Žmogus nei žudikas, nei ką, intelektualus, išsilavinęs, su diplomais, protingas, gerus darbus dirba. Žinot, kaip žmoną nužudė. Tiesiog jie visą gyvenimą kartu, kai gamindavosi pietus ir, nu, lietuviai, atsiprašau, ten rusai. Bet rusai irgi taip pat bulves labai mėgsta. Kartofiai. Va, jie pietus sėdėdavo kartu, bulves skusdavo. Ir vat žmona skuta labai plonai, labai taip paviršium, gražiai. O vyras taip labai gabalais, džim, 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 džim. Ir žmona ant jo jėkė visą gyvenimą, šaukė, ko to taip, pasi tokia psichika, pasi tokia judesė, jis nemoka. Taip. Arba ten gali milimetrų greičių, ten, nu, bet jam tada nervai nelaiko. Va, jisai taip. O jisai rėkė ant jos, ko tu taip plonai, ten lieka visokių žemių man paskui tarp dantų, nes jis labai, nu, gal suvalkėti, ar ką ten suvalkėti iš to kraujo, labai taip plonai. Vos ten paviršim kraujo. Ir jie taip pikosi visą gyvenimą, ir jis visada sakydavo, ir vat, kokie yra žodžių galėtų. Vieną kartą aš tave nužudysiu, tu čia man baigti. Ir galų galę vieną kartą skutant bulvės, jie eilinį kartą susiginčio, ir jis tiesiog nesuvokdamas to mintyse, smogė žmonai į pilvą. Ir užmiršo, kad rankose turi peilį bulvėms skusti. Va taip yra, kad ir tokių
nusikaltimų daug, įvykdomi nusikaltimų. Efekto nerviniai būsenai. Čia tas, nu aišku, čia irgi žmona irgi kalta, nes jinai nesuvokia, kad kai jinai sako, skusdama bulves vyrui kritiką, o jinai visą gyvenimą tada atsimena, ji ne tik už bulves pakritikuoja. Jinai jį drožė ir sudrožė iki trintuko. Ir ant tiek uždrožė jos smegenis, kai jis jau savęs nebekontroliavo. Vyra taip įmanoma uždrožė. Suvalgyti galutinį. Nebelieka vyro, lieka automatinė tokia agresyvi mašina, reaguojanti į emociją. Jeigu nusišypsa gerai, ten, kaip tai jūsų, toks automatas, gaunasi automatas, tai jau ne žmogus, tai automatas. Tai va, tai visada santykiuose turėkit tai omeny, kad reikia labai atsargiai su žodžiais. Žodžiai turi tokią pat galią kaip veiksmai. Žodžiai visada eina į pasąmonę, į psichiką, jie turi labai galią, didelę, ilgą reikšmę ir taip toliau. Nežinau, čia vis nepasakė mano organizatoriai, bet turbūt mes turim arbatos per draugėlę daryti, ar ne? Ar tiesiog daryti paskaitą ir tada jau galo kas nori išsiskirsto, paskui pamedituosim, kas norėt. Kaip geriau daryti? Kaip nori? Kaip nori? Norit per draugėlės, ar ne? Norit paklėpėti?